Tuo tarpu mes kelkimės į Kiniją, kur vištienos sparneliais, kiaušiniais, prekybos centrų, dovanų kuponais ir piniginiais prizais, tokiomis ir panašiomis iniciatyvomis valdžia ir verslas siekia paskatinti gyventojus aktyviau skiepytis. Pekinas turi ambicingą tikslą iki vasaros paskiepyti maždaug pusę piliečių, o kol kas tokių yra tik 4%. Vakcinų gamintojai yra susitelkę į eksportą, o šalies viduje procesas juda lietai. Kalbuosiu su Šanchajuje dirbančio lietuvių architektu Mindaugu Skrupskeliu. Sveiki. Sveiki. Malodin. Mindaugai, Kinijoje yra registruotos 5 vakcinos. Kuo jos yra skirtingos? Ar jos yra visos identiškos? Aš manau, kad jos yra neidentiškos, bet šitų plonybių aš nežinau, kokios jos skirtingos. Po gero lygiai taip pat kaip ir vakarietiškos vakcinos, jos visus turi savo skirtingus galiojimo laikus, skirtingus vakcinavimo periodus ir taip toliau. Tai ko gero, tie skirtumai yra kažkokie tokie ploni. Kol kas Kinijoje yra paskiepyta apie 4% šalies gyventojų, iki birželio pabaigos valdžia norėtų, kad tokių būtų 40%, tai yra 10 kartų daugiau, tačiau na, panašu iš tų iniciatyvų poreikio, kad žmonės nėra linkę skiepytis. Kas vyksta, iš kur tas vangumas? Ko gero yra tokia pat situacija, kaip ir visame pasaulyje žmonės skiepytis gal nelabai taip peržiasi ir norisi. Kita vertus, aš iš savo bent aplinkos patyriau, kad yra įvairių nuomonių. Yra tokių nuomonių, kad tai yra iš tikrųjų sukilę toks nacionalistinio pasidžiavimo jausmas ir žmonės nori pasiskiepyti kinišką vakciną ir laukia eilėj. Ir netgi jeigu ir norėtų, jie nelabai dar sulauktų tos eilės, nes iš tikrųjų vis dar yra prioritetiniai sąrašai ir ne kiekvienam ta vakcina tenka. Ar galima sakyti, kad Kinijoje, kadangi tai yra didelė šalis, vis dėlto ta tvarka skirtingose regionuose yra kitokia, nes na, vėlgi kiek teko skaityti, tai kai kur yra taikomas pyrago, kai kur botago principas ir tarkim neleidžiama laikyti egzaminų arba net neleidžiama ateiti į darbą, jeigu tu esi nesiskiepijęs. Taip, žinoma, tai Kinija, kadangi yra labai didelė ir atskiri regionai turi tam tikrą autonomijos laipsnį, tarkim, Šanchajus yra labai autonomiška dalis Kinijos ir priema labai savarankiškus sprendimus, kaip jie vykdys vakcinavimą. Ir aišku, kad yra pagal, pavyzdžiui, susitarimą, bus tam tikras kaip kvalifikacinis reikalavimas, kad žmogus būtų pasiskiepęs, jeigu jis dirba su didelio žmonių grupė. Tarkim, jeigu tu esi mokytojas, tai tu privalai būti pasiskiepęs, kitokiu būdu negali tęsti darbo, nes tu esi potencialiai platintojas, jeigu tu užsikrės ir daug mokinių su tavim bendraus. Tai reiškia, nežinau, ar čia botago principas, tiesiog man atrodo, tai yra kvalifikacinis reikalavimas tęsti savo darbą, jeigu nori tokiomis sąlygomis arba tęsti karantinę buvimą. Kalbant apie karantiną, pastarosiomis dienomis, berods pirmadienį, Kinija pranešė apie didžiausią atvejų skaičių, naujų atvejų skaičių per parą, per 2 mėnesius, kokia yra apskritai epidemiologinė situacija, ar galima sakyti, kad jinai stabilizavosi ir per tuos metus valdžia išmoko, kaip reaguoti į kylančius skaičius. Aš manau, kad iš tikrųjų labai jaučiu, kad palengva lengvėja mūsų, reiškia, sąlygos. Šį penktadienį pastebėjau, kad jau nebėra temperatūrų matavimo ir nebėra QR kodų tikrinimo, pavyzdžiui, prie metro. Grįžau iš Pekino oro uoste, jau QR kodų irgi neprašė, vadinasi, visos tos priemonės po truputį yra atpalaiduojamos, ten, kur anksčiau buvo nuolatinis sekimas žmonių. Jų kontaktų su užsikrėtusiais šitas sekimas mažėja, vadinasi, iš tikrųjų ir grėsmė mažėja. Tai manau, kad sugebėjo Kinija susitvarkyti su šituo ir tokie atlaisvinimai reiškia tik tai, kad jie skaito, kad kova jau ko gero yra baigta.
Mindaugai, ir prieš metus pavasarį, ir šį pavasarį ta situacija iš tikrųjų yra panaši. Epidemiologinė situacija daugelyje šalių pasaulyje yra vis dar sudėtinga. Tada tiesa buvo daugiau nežinios, daugiau neiškumo. Kaip pasikeitė? Ar jūs matote kokius nors pokyčius nuo praėjusio pavasario, ne tik, tarkim, ribojimų prasme, minėjot QR kodų gal kai kur nebereikia, bet ar iš principo kokie nors pokyčiai apčiuopiami? Aš daugiau pokyčių nepastebėjau, pastebėjau tik tais tiek, kad iš tikrųjų sienos vis dar yra uždarytos ir ko gero jos ilgai uždarytos, nes mes žinom, kad virusas mutuoja ir dabar atidaryti sienas būtų labai nesaugu. Tai pagrinde rimčiausiai yra reaguojama į tais atvejais, jeigu virusas yra įvežtinis. Dabar buvo vėl kažkiek ten 40 gal atvejų, iš jų keli įvežtiniai yra iš Burmos, Mianmaro. Tai yra labiau reaguojama į tokį atvejį, nes iš tikrųjų tokiu būdu tai galėtų būti kažkoks tai gal nauja atmaina ir Ir pagrindinis pavojus iš tikrųjų yra Kinija iš išorės ir taip jaučiamės ir taip yra mums pranešama. Dėkui už skirtą laiką. Tai buvo Šanchajuje dirbantis lietuvis arkitektas Mindaugas Skrupskelis. Ačiū Jums dar sykį.